išnešti šiukšles, susitvarkyti kambarį, perskaityti knygą, nufilmuoti vlogą. Vėluoju! Taigi, sveiki visi, aš esu Lina, dėkui, kad įsijungėte kanalą. Ir šiandien aš filmuoju naują video ir video yra klausimai atsakymai. Ir šiame video aš atsakinėsiu į jūsų užduotus klausimus tiek Facebook'e mano puslapyje, tiek YouTube'e po mano paskutiniuoju video komentaruose. Taigi nieko nedelsiant ir pradėkime. Taigi, pirmą klausimą uždavė Ignė. Kiek turi brolių ir sesių? Turiu brolį Andrių, brolį Roką, brolį Luką ir sesę Ievą. Toliau antras klausimas, kurį uždavė Vilius. Su kuo editini? Tai editinu per programą Adobe Premiere Pro. Antras klausimas Viliaus. Kuo savaitgalis dažniausiai užsiemi? Tai važinėju dviračiais, bėgioju, sportuoju, žaidžiu su draugais, einu susitikti su draugais. Toliau trečias klausimas Viliaus. Kokie žanro filmai labiausiai patinka? Tai vis tokio žanro filmai apart siaubo. Toliau klausė Meida, kaip praleisi atostogas? Tai jau beveik praėjo visą vasarą ir aš jas praleidau labai turiningai, daug keliavau ir beveik nebuvau namuose. Toliau Meida klausė, ką manai apie žmonės, kurie daug fotkinasi? Aš manau, neturiu nuomonės apie juos. Žmonės, kurie fotkinasi, kurie fotkinasi. Toliau, trečias Meidos klausimas. Kokie buvo tavo pirmieji draugai? Tai buvo šeima, taip pat iš darželio geriausia draugė Dominika ir kaimynai. Toliau, ar dažnai meluoji? Nu ne. Ko tikėsi po 2 metų iš lengvos atletikos? Aš jau jos dėja, bet nebelankau. Ir kai lankiau, aš nieko nesitikėjau, tiesiog lankiau savo malonumui ir neturėjau jokių užbrieštų tikslų. Koks vaisius labiausiai patinka? Tai dėja neturiu tokio vaisius, bet mėgstu obuolius. Ir paskutinis Meidos klausimas. Ką manai apie stumikus? Stumikai, kurie stumia kažką? Tai tegul stumia. Tiesiog Poma klausė, ar gali paskambinti kažkokiam žmogui vlogo metu? Jo, tuoj. Palaukit. Skambinti savo geras draugai. Nekels. Alio. Labas, ką tu? Nieko, vyriuosi virtinukus. Ką? Virtinukus. Aiškiai, nu, kaip kirpyklai. Nu, tai nieko, vis tiek sakė dabar, kad vietų nebus, ir sakė, nu, tai kai ateisi, tai sako, nu, tai kai grįšiu iš tuokos, tai iš karto užsirašysiu ir reiksiu. O, puiku. Tai laukia, kada varysim Palangą? Tai jo. Tai gerai, tai susimatysim, susirašysim. Nu, gerai. Iki. Nu, iki. Tadam! Vakariuks klausė, turi planšetinį? Taip. Su ko filmuoji video? Su kamera. Ir trečias vakariuko klausimas, kokioj šaly norėtum gyventi? Nežinau dar. Kamilė klausė, kas tave paskatino kurti video? Tai brolis gal. Ugnė klausė, ar turi geriausią draugę? Taip, turiu. Ugnė vėl klausė, Antrasis klausimas, koks tavo hobis? Tai turbūt filmuoti video. Austėja klausė, ar esi ką nors laimėjusi dėliam čiuožime? Taip, ir aš jums norėjau parodyti, bet jie yra mano kambarį. Einu pasiimsiu. Aš norėjau atsinešti. Pražbus. Paspaudžiu kamerėlę, jakaujne. Sveiki, ar jums šis video patiko? Na, nelabai sunku. Sveiki, aš esu Ieva ir filmuoju savo video. Na ir dėkui, kad na ir šis video bus. Ar esi ką nors laimėjusi dailiajame čiuožime? Taip, ir aš jums dabar parodysiu. Turiu štai tokias 2 taures ir 1 medalį bei diplomus, kurie yra kažkur nukišau. Ir pirma tai yra 3 vieta. Ir 2 vieta. Štai tokias 2 taurės ir taip. Laimėjau prizinės vietas. Toliau klausė Sugar. Aš gimiau 2002 metais
spalio 29, kaip ir aš. Tai todėl klausiu, kelintą valandą gimei tu. Tai aš paklausiu šiandien savo mamos, tai gimiau maždaug apie 3:30, kažkas tokio. Toliau Aistė klausė, kada nusprendė kurti video? Tai turbūt tada, kada įkėliau savo pirmąjį video. Kodėl nusprendė juos kurti? Tiesiog mėgau draugauti su kamera. Koks vlogeris labiausiai patinka? Na, neturiu tokio savo favorito, bet turiu daug vlogerių, kuriuos žiūriu dažnai. Toliau Ugnė klausė, ar vlogų kūrimas bent kiek pakeitė tavo gyvenimą? Turbūt, gal, kažkiek. Greta klausė, kada gimėjai? Tai gimiau spalio 29. Ar būtum su manimi draugė? Turbūt. Kas tavo BFF? Kiek turi BFF? Tai šiaip kaip ir 2 turiu BFF, bet, nu, mano geriausi draugės yra Dominika ir Ugnė. Toliau Orinta klausė, kaip reaguotum rytą atsibudus ir nuėjus į YouTube ir pamatytum 10 000 subscriberių? Turbūt taip. Antras jos klausimas, ar mėgsti kebabus? Retkarčiais, turbūt. Trečiasis klausimas, kiek vlogerių galėtum išvardinti? Nu, tiek, kiek paprašytum, bet šiaip, nežinau, tiek, kiek paprašytum, tikrai daug žiūriu jų ir panašiai. Toliau, Orintos 5 klausimas, kokia mokytoja tau labiausiai patinka? Nežinau, neturiu taip, kad tai labiausiai patiktų. 6 klausimas, kiek laiko praleidi socialiniuose tinkluose? Nu, neskaičiuoju. 7 klausimas, jei rastum džiną, kokių 3 nori paprašytum? Tai pirmiausiai paprašyčiau, net aš neįsivaizduoju, kad mano šeima būtų nemirtinga. Toliau paprašyčiau dar 10 norų. O trečio klausimo aš neįsivaizduoju, kad greičiau baigčiau mokyklą, geriau mokyčiausi, na, nežinau. Toliau 8 klausimas, kokia mėgstamiausia tavo TV laida? Tai šiaip laidų aš kaip ir nežiūriu, todėl negaliu irgi šį klausimą taip konkrečiai atsakyti. Taigi, o dabar klausimai iš YouTube'o. Pirmą klausimą užduoda Stela. Kas labiau patinka, kelnes ar suknelės? Na tai kelnes aš dažniausiai nešioju rudenį, žiemą, nuo suknelės vasarą. Pavasarį, bet retai pavasarį. Antras klausimas Stelos, Eos ar Baby Lipsai? Tai turbūt, kad Eosas. Trečias klausimas Stelos, ko labiau norėtum, milžiniško batuto ar milžinišką baseiną? Na, sodybai pas mus yra abudu, bet turbūt rinkčiausi milžinišką baseiną. Ir ketvirtas klausimas, mėtinė spalva ar rožinė? Tai pasirinkčiau mėtinę spalvą. Manęs klausė Miglė, kad nors buvau Druskininkuose, tai buvau ir ne vieną, ir ne 2 kartus, ir ar dar atvažiuosiu? Manau, kad taip. Ir kas tau ten labiausiai patiko ir buvo įsimintiniausia, tai turbūt tas baseinas, kur groja muzika ir jis taip. Toliau fontanus. Toliau klausė Modesta, ar turi Snapchatą? Taip, ir jis bus kažkur čia, arba čia, arba čia, arba čia, arba pačio. Toliau irgi Modesta klausė, koks tavo šuniuko vardas, kuris pačiava. Jo vardas yra Grikis. Ir kodėl kuri vlogus? Nes man jie patinka. Ir ką mėgsti veikti? Dainuoti, šokti, susitikinėti su draugais, miegoti, kalbėti. Taigi Simonas... Simonėlis! Taigi Simonas klausė, kokia tavo šunio veislė? Koks tavo šunio veislė? Kokia tavo šuns veislė? Tai pudeliukas toj. Dabar Daniel Zatulin klausė, koks tavo manimo gyvenimo tikslas? Gyvent. Kuo norėtum tapti užaugusi? Na, tikrai nešlovėja. Kokia tavo svajonė? Na, iš visos širdies, mano svajonė... Vat nesakysiu. Negalima sakyti. Toliau Gabija, ar naudoji makiažą? Beje, labai faini tavo vlogai. Ačiū. Ar naudoji makiažą? Na, kartais, gal, turbūt, nežinau. Goda klausė, ar turi didesnį ar didesnę sesę, brolį? Taip, turi didesnį brolį, bet tokį didesnį brolį.
Toliau Aida klausia, ką pasirinktum, Nike ar Adidas? Tik Nike. Antras klausimas jos. Kokia tavo mėgstamiausia ir nemėgstamiausia pamoka? Kur aš žinau, gal mokytojai žiūri. Jei galėtum nukeliauti į bet kurią pasaulio šalį, į kurią nukeliautum? Ištrinsi šitą klausimą, nežinau. Andrianuska klausia, kuris skęstantį žmogų gelbėtum tu? Ta, kurį tu myli, bet jis tavęs ne? Ar ta, kuris tave myli, bet tu jo ne? Tai turbūt pasirinkčiau tą žmogų, kurį aš myliu. Nu, turbūt tai pasirinkčiau. Toliau Sibelė klausia, turi batutą ar baseiną, ar dar ką nors? Tai taip, aš turiu ir batutą ir baseiną sodyboje. Toliau Eglė klausė, su mokykliniu autobusu važiavo mokiniai, staiga pradėjo lyti lietus ir autobusas nuslydo. Klausimas, koks buvo vairuotojo vardas? Petras? Koks buvo autobuso numeris? Ir kodėl jie nuvažiavo nuo kelio? Tai autobuso numeris BAN 765, o kodėl jie nuvažiavo nuo kelio, nes buvo slidu. Taigi tiek klausimų iš Facebooko, iš YouTube'o. Ačiū, kad žiūrėjote šitą video. Tikiuosi atsakiau į jūsų klausimą. Taigi jeigu patiko video, like, taip pat subscribe ir rašykite komentaruose, kokį norėtumėte išvysti kitų video, patiko, nepatiko. Ir ačiū, kad žiūrėjote ir iki. Šviečia saulė. Something like me too. Something like me. So. Figučiai. Aš negaliu palaukti. Man sakyk. Išnešti šiukšlių.